I wonder if people hear us. Just a minute, please. Sveiki visi, vėl mes sugrįžome į laivą ir prašau parašykite komentaruose, ar jūs girdite mus dabar. Yes. Okay. No comments yet, but I feel it will come. Yes, they hear us, I think. Oh, yes. Okay, so now I will tell my question in Lithuanian, and then I will translate. Sveiki dar kartą, mielieji draugai, toltekai, visi Susan Gregg gerbėjai, knygų skaitytojai, bendraminčiai. Vėl mes sveikinamės su Susan Gregg, mūsų mylima mokytoja, ir šį kartą yra mums labai svarbu paklausyti, kaip mūsų mokytoja laikosi, kaip ji apie viską galvoja, nes jau tiek laiko negalėjome su ja susitikti. Todėl dabar mes turime progą pas ją paklausti. Ir mano klausimas yra toks, kad Susan visada mus mokė, kad viskas yra pono, viskas yra tobula. Tai reiškia, kad pono havajietiškas žodis, kad viskas yra tobula. Ir kad gyvenimas tiesiog vyksta ir mes susidarome tik tai savo nuomonę apie jį. Ir kaip mums dabar susidaryti savo nuomonę, kaip vyksta tokie dalykai gyvenime su virusu, su visais uždarimais. Ir norime sužinoti mūsų mokytojos nuomonę. So my question is, as I remember you always were teaching us that everything is pono and life is just happening and then we only tell our story about it. How do you can explain now what is happening in the life on the old earth and how we can think that it's pono? How can we understand this? Okay. Yeah, the idea that it's pono doesn't necessarily mean that, oh, this is wonderful. The idea that it's pono, ta pati idėja, tai nereiškia, kad, viskas yra normalu, viskas yra tobula. It's more the idea that it's perfect and then we tell ourselves a story. Labiau tai yra ta prasme, kad viskas yra tobula ir po to mes pasakome savo istoriją. And and sometimes we can't really see the perfection in the moment. It takes time for us to see it. Ir problema yra tame, kad mes nematome to tobulumo tą akimirką. Mums reikia laiko, kol mes ją pamatome. Like before I started studying with Don Miguel and Sister Sarita, I lost my home and 2 businesses. It didn't seem pono. Ir kaip aš pradėjau mokytis pas Migelį ir jo motiną Saritą, tuo metu aš praradau savo namus ir 2 savo verslus ir tai iš pradžio netrodė tobula ir netrodė, kad tai yra pono. But if I hadn't done that, I wouldn't have moved to California and I wouldn't have met Don Miguel and been trained as a nahual. Bet jeigu iš to nebūtų atsitikę, aš nebūčiau tuomet persikėlusi į Kaliforniją ir nebūčiau sutikusi Migelio Ruizo su Sarita ir nebūčiau gavusi tų mokymų, jeigu tai nebūtų atsitikę. So, and it really depends, what do we want to create in relationship to what is. Ir viskas priklauso nuo to, ką mes norime sukurti su tuo, kas vyksta, su tuo, kas yra. Yeah, the COVID, it is, that's just what is. Then what do we want to create in relationship to that? Tiesiog yra tai, kas yra ir po to, ką mes norime sukurti su visu tuo. We can be, we can be angry and afraid or we can, it's an experience. Ir mes galime būti supykę, išsigandę, arba tai tiesiog gali būti mūsų patirtis, toks patyrimas.
when we look at physical reality, what's really there is just energy. Kai mes žiūrime į fizinę realybę, tai kas iš tikrųjų egzistuoja, tai tik energija. You know, the tree is not really solid. It's atoms and, you know, it's just pieces of tree. Medis iš tikrųjų nėra kietas, tai tiesiog yra energija, kuri sudaro medį. And the magic is we can see a tree and experience a tree. Ir magijas, tas stebuklas yra tai, kad mes galime matyti tą medį ir patirti medį. You know, and you can learn to hear the trees because the trees talk. They just don't talk in a language like we do. Ir iš tikrųjų medžiai kalba, tik tais mes jų negalime girdėti tos kalbos, kurie jie kalba. And all of our emotions are created by what we tell ourselves. Visos mūsų emocijos susikūrė nuo to, ką pasisakome, pasipasakojame. So we can tell ourselves a story that makes us feel awful. Taigi mes galime pasisakyti savo istoriją, kuri mus privers jaustis siaubingai. Or we can tell ourselves a story that is fun and exciting. Mes galime pasipasakoti savo istoriją, kuri yra smagi ir jaudinanti. You know, and that's where the idea of pono comes. You know, what do we want to experience? Ir iš čia ateina ta pono idėja. Tai ką mes norime patirti? In the Hawaiian tradition, aloha is a word that means love, it means hello, it means goodbye, but it's basically a statement of connection to our spirit. Ir havajietiškas žodis aloha, tai jisai reiškia ir labas, sveikas, ir sudie, bet iš tikrųjų jis reiškia tą susijungimą su savo dvasia. And when we're connected with our spirit, the physical world is very, very different. Ir kada mes esame susijungę su savo dvasia, pasaulis tampa visiškai kitoks. You know, we can tell ourselves a story that makes us fearful and angry or happy and peaceful. Mes galime savo pasipasakoti istoriją, kuri mus padaro įsigandusiais, piktais, arba mes galime papasakoti savo istoriją, kuri mus nuramina. You know, and just like a magnet, you know, a magnet will pick up little pieces of metal. Taip kaip magnetas pritraukia mažus metalo gabaliukus. It depends on what energy we hold, what emotions we hold, what we create. Taip ir mes, priklauso nuo to, kokias mes laikome energijas, emocijas, tą mes ir pritraukiame, tą ir sukuriame. So accepting what is and then deciding what you want to create in relationship to that is. Taigi priimti tai, kas yra, ir žiūrėti, ką aš noriu sukurti su tuo, kas dabar yra. Can you give us some examples how we can use this situation, how we can create something good out of this? Aš uždaviau klausimą, kaip mes galime panaudoti šią situaciją vykstančią, kad sukurti kažką tai gero, tobulo ir naudingo mums. With the coronavirus, here we were just told to stay home. Koronaviruso situacija, mums buvo čia pasakyta likti namuose. And I enjoy staying home. Man patinka likti namuose. And a lot of times when I talk to people, they say, you know, I really wish I could spend more time just being home. Ir kai aš kalbėdavau su žmonėm, dauguma sakydavo, kad aš norėčiau iš tikrųjų praleisti daugiau laiko namuose. So the coronavirus was an opportunity for people to create being home. Taigi koronavirusas buvo žmonėms galimybė sukurti tą buvimą namuose. And then once people got to be home, they started complaining about being home. Bet kai žmonės atsidūrė namuose, tai tuomet jie pradėjo skųstis, kad jie yra namuose. And so, you know, what do we want to experience? What do we want to experience more of?
Taigi, ką mes norime daugiau patirti, ką mes norime sukurti daugiau iš to. You know, in your country, you have many beautiful forests. Mūsų šalyje yra daug gražių girių. And so you can't go to work, you can't go out, but you can walk in the forest. Jūs negalite eiti į darbą, bet jūs galite eiti į mišką, į girę. So really, you know, and it's the start of a new year. And so maybe start new habits. Taigi, prasidėjo nauji metai, tai galime pradėti savo naujus įpročius. You know, in the morning when I get up, I think of 3 things I want to get done that day. Kai ryte aš atsikeliu, aš pagalvoju apie 3 dalykus, kuriuos noriu padaryti tą dieną. And they don't have to be big, you know, they small and doable. Jie nebūtinai turi būti dideli, jie gali būti maži ir padaromi. And then at the end of the day, when I've done them, I feel good. Ir kai praeina diena, vakare, kai aš juos padarau, aš jaučiuosi gerai. And asking yourself how you can create what you want. Ir svarbu užduoti savo klausimą, kaip aš galiu sukurti tai, ko aš noriu. What actions can I take? Kokius veiksmus aš galiu padaryti. You know, and instead of from a place of fear thinking, oh, I can't do that, from a place of love going, okay, how can I do that? Ir vietoj to, kad iš baimės pozicijos sakyti, kaip aš tai galiu padaryti, galime pasirinkti, galvoti iš meilės pozicijos ir padaryti. A lot of times people, when they work with me, they want to find a partner. They want to be in a relationship. Žmonės, su kuriais aš dirbu, konsultuoju, jie nori sutikti partnerį, nori sukurti santykius. They think that will give them something they don't have. Ir jiems atrodo, kad tai jiems suteiks tai, ko jie neturi. But if they really love themselves, they don't need a relationship. Bet jeigu jie save myli, jiems nereikia santykių. And then if they have a relationship and they love themselves, the relationship is more wonderful. Ir kai jie myli save ir turi santykius, tie santykiai yra nuostabesni. But if I think I'll only be happy if, you limit your experience. Bet jeigu mes galvosim, kad aš būsiu laimingas tik tada, jeigu, kai mes apribojame savo patyrimą. You can be happy no matter what. Jūs galite būti laimingi, nesvarbu, kas vyksta. Yeah. And that's the greatest gift that you can give to yourself. Ir tai yra didžiausia dovana, kurią galite savo duoti. Realizing you are the creator of your reality. Ir suvokite, kad jūs esate savo realybės kūrėjai. And if you change your thinking and you change your emotions, your creation will change. Ir jeigu jūs pakeičiate savo mąstymą, pakeičiate savo emocijas, jūsų tai, ką jūs sukūrėte, pasikeis. When I was little, my uncle gave me a set of paints in tubes, different colors. Kai aš buvau maža, man padovanojo spalvas, kurios buvo tubelėse. So I played with it and I found out if I put blue and yellow together, I got green. Ir aš su jomis žaidžiau ir atradau, kad jeigu aš sumaišysiu žalią, mėlyną su geltoną, aš gausiu žalią. And I also found out if I mixed all the colors, I got a really ugly color. Ir aš atradau, kad kai sumaišau visas spalvas, tai gaunasi labai nekokia spalva bjauri. And so, in a sense, our thoughts and our emotions are like different colors. Tam tikra prasme, mūsų emocijos yra kaip skirtingos spalvos. You know, if you think in a way that brings you a sense of excitement and joy, then your life is one way. Jeigu jūs galvojate tokias mintis, kurios sukelia jums džiaugsmą ir pasitenkinimą, jūs patirsite savo gyvenimą vienokį. And we tend to think that no, the events in our life bring us excitement and joy. Bet mes linkę manyti, kad ne, tai kažkokie gyvenimo įvykiai atneša mums laimę ir pasitenkinimą. That if you have excitement and joy, then you create excitement and joy in your life.
Bet jeigu jūs turite pasitenkinimą ir džiaugsmą, tai jūs jį ir sukūrėte savo gyvenime. And that's why the idea of pono was so useful. Todėl va ta pono idėja buvo labai naudinga. If I come from the basic idea that everything is perfect, then I can ask myself, well, what's perfect about this? How can I see this through the eyes of perfection? Ir jeigu aš manau, kad viskas yra tobula, aš tuomet galiu pasakyti, kaip aš galiu pamatyti viską tobulybės akimis. Yeah, because life is, and then we tell ourselves a story. Nes iš tikrųjų gyvenimas vyksta, o mes tik pasipasakojame savo istoriją. And it's our story that creates our experience. Ir būtent ta istorija ir sukuria mūsų patyrimą, patirtį, ką mes patyrėme. So tell yourself good stories. Taigi pasipasakokite savo geras istorijas. More question? Ir daugiau klausimų. I usually see that people, they are very sad about decisions of our politics, that they are doing something wrong, they force people to do something and they are very angry. Aš pastebiu, kad žmonės labai pyksta ant savo politikų, kad jie padaro neteisingus sprendimus, mus verčia kažką daryti ir čia komentaras irgi buvo toks komentaras, kad kažką reikia daryti. People think that we have to do something, we have to fight for our rights. Mm-hmm. Yeah, and our country has just gone through, 4 years of turmoil with our president. And now, even though he lost, he says, no, I won. And so I could be miserable or, it is what it is. Ir mūsų šalis irgi praėjo pro visą tai 4 metus tokios sumaišties su mūsų prezidentais ir prezidentas dabar pralaimėjo rinkimus ir jisai vis tiek sako, kad aš laimėjau. Ir iš tikrųjų, can you repeat the last sentence, please? I don't remember what the last sentence was. About being miserable. Oh, yeah. I mean, I could look at what's happening and be very afraid and miserable, or it's just, it is what it is. Ir aš žiūrėdama į visą tai galiu jaustis labai prastai, išsigandusi, arba galiu tiesiog žiūrėti ir sakyti, yra tai, kas yra. They just had some guy in one of our states, he blew up an RV and they were trying to figure out why. And he had a belief that there was people on the planet that were lizards inside and they came here to eat us. Ir RV, what it is RV? A big like truck that you live in. Ir Amerikoje vienas vyrukas susprogdino didelį sunkvežimį ir jis tikėjo, kad išlys iš žemės dideli driežai ir mus suvalgys. And I guess if I thought, is that a real person or is that a lizard coming to eat me? I'd have a fearful experience of life. Ir jeigu aš galvočiau, kad ar tai čia tas žmogus, ar čia yra tas driežas, kuris mane suės, tai aš iš tikrųjų gyvenčiau vargšiškai, būčiau išsigandusi. And that's a wonderful example of, you tell yourself a story. And I mean, literally, he built a bomb, he was inside the bomb, and he blew up. And he blew up a whole city street. Ir jisai būtent tuo tikėjo ir jisai padėjo bombą ir susprogdino visą miesto gatvę. When September 11th happened and they flew planes into the buildings in New York City and like 3,000 people died. And I had this mental image. Can we stop? Ir kaip rugsėjo 11 įvyko tas įvykis, kada lėktuvai susprogdino dangoraižius, man kilo toksai įvaizdis. And I imagined all those people, the terrorists and the people that died, all showing up and looking at one another and going,
that was a hell of a ride. Ir žuvo 3000 žmonių ir aš įsivaizduoju, kaip jie visi po to susitiko po žuvimo ir sako, o tai bent buvo mūšis. You know, and it just, you know, I have an odd sense of humor and that's just the way I saw it, you know, and so no matter what. Tai galbūt ir juokinga, bet tai mano toksai įvaizdis, kad nesvarbu, kas vyktų, tiesiog tai yra. And, you know, again, our country, people don't want to wear masks. And to me, it seems foolish because if people wear masks, then they don't transmit the COVID. Ir mūsų šalyje žmonėms nepatinka, kad reikia nešioti kaukės, bet tai kvaila, nes jeigu mes nešiam kaukės, mes sustabdome to viruso plitimą. And our president was totally against masks, and he would do all these events with people, and the news started calling them super spreaders, because after he left town, there'd be so many new COVID cases. Ir mūsų prezidentas irgi, jam nepatiko nešioti kaukės ir jisai prieš tai protestavo ir jisai, kai atvykdavo į kokį miestą, jisai nenešiodavo kaukės ir kai jis išvykdavo, ten būdavo padaugėjimas atvejų. I don't particularly like wearing a mask, but I know that it helps the disease not spread. So from a place of love, I wear a mask. Ir man irgi nepatinka nešioti, bet kad neplistų virusas, aš nešioju kaukę. And there is a question, what is your point of view to the lie, what's going around us in the world? The what? I didn't hear the Lie, that everybody is lying, they want to manipulate people, finances. Mm-hmm. Yeah, I mean, if I told myself that and worried about lies, I would not be very happy, you know. Jeigu aš apie tai savo kalbu, apie tuos melus, tai aš iš tikrųjų nebūsiu laiminga. But, you know, like the idea of Pono, everything's perfect. I mean, if people want to believe that, then they can believe that. Ir ta idėja apie Pono, kad tai yra tobula, jeigu kažkam patinka taip galvoti, tai jie gali apie tai taip ir galvoti. Tai nieko blogo. And one of my favorite sayings is, only the love is real. Everything else is an illusion. Mano mėgstamiausias posakis yra, tik meilė yra tikra. Visa kita yra iliuzija. And so if people want to tell, in our country, we have this movement, QAnon. And my personal opinion is, how can anybody be so stupid as to believe that stuff? But people like to believe weird stuff, so that's fine. The stuff what is in the movie? QAnon? QAnon is, I mean, they believe a lot of odd things. You know, I mean, like they believe that the Democratic Party sells children into sexual enslavement, you know, which is not true. Ai, pas mus buvo tas toksai filmas QAnon, kur įvairūs pasakojimai, įvairios teorijos, kad ten nori pagrobti vaikus, išnaudoti juos. Ir tai iš tikrųjų, jeigu jiems patinka tai galvoti, tai jie ir gali taip galvoti. And, you know, am I happy with my government? A lot of the times, no, but I don't let it bother me a lot. Ar man patinka mano vyriausybė? Nu, nėra, kad patiktų, bet aš savęs nekvaršinu apie tai, nekvaršinu savo galvos. You know, to me, the most important thing for me is I take care of the planet. You know, Man svarbiausia yra aš rūpinuosi planeta. You know, I grow a lot of my own fruits and vegetables, and I compost so I don't make a lot of trash. Aš auginu daug daržovių ir vaisių, aš darau kompostą, kad nepalikčiau daug šiukšlių. Yeah, so I do, because to me, if we don't take care of the planet will just shake one day and get rid of us.
Ir man tai, jeigu planeta mes nesirūpinsime, jie gali mus nusipurtyti vieną dieną. And, I happen to like this planet, Ir man patinka ši planeta. so I take care of it. Taigi aš ją rūpinuosi. And yes, there's all different governments and they do all different things. Yra įvairios vyriausybės, jos daro įvairius dalykus. And so be it, And what about if all the planet now is in the fear? There is a question in the comments. Ir komentaruose yra klausimas, o kaip planeta baimėje? Kas tada? Well, we have that choice, love or fear. And I don't think fear is real. So I choose to focus on love. Ir yra du pasirinkimai, meilė arba baimė. Ir aš iš tikrųjų visada renkuosi meilę, aš nesusitelkiu ties baimę. And I've taken groups of people through riots, not intentionally, but we went through riots and we were safe because we were going to do something spiritual. Ir yra buvę atveju, kada aš vežiausi žmonės per mūšį, tiesiog per riaušes, per sukilimą, tai nesąmoningai, bet mes ėjome daryti kitus dalykus ir praėjome vis riaušių vidurių, nes mes buvome pasiruošę visai ką kitą daryti. And governments are going to rise and fall, civilizations come and go. Taigi vyriausybės iškils ir žlugs, civilizacijos vystysis ir išnyks. And, I just prefer to focus on love and peace. Aš tiesiog renkuosi fokusuoti, susitelkti į meilę ir ramybę. And so far, it's worked very well for me. Ir kol kas tai man puikiai veikia. Because energy is just energy. It either expands or contracts. Energija yra energija. Ji arba išsiplečia, arba susitraukia. And love expands, fear contracts. Meilė išplečia, o baimė sutraukia. So the more you focus on seeing life through the eyes of love, the more magical your life becomes. Ir kuo labiau jūs renkatės matyti pasaulį meilės akimis, tuo daugiau stebuklų vyksta jūsų gyvenime. And when you think about a gathering of people, when we talk, we create an energy. Ir pagalvokite, kaip mes visi susirenkame dabar ir kalbame, mes sukūrėme energiją. And we can create an energy of happiness and joy and expansion and love. Ir mes galime sukurti laimės, meilės, išsiplėtimo energiją. Or we can create an energy of anger and fear and violence. Arba galime sukurti pykčio, neapykantos ir žiaurumo energiją. I prefer love. Some people prefer to fight. Aš teikiu pirmenybę meiliai, kai kas teikia pirmenybę kovai. And I can fight the people that like to fight and create more fighting. Aš galiu kovoti su tais, kuriems patinka kovoti ir sukurti dar daugiau kovos. Or I can just allow them to do what they want to do, just not where I am. Bet aš galiu leisti jiems daryti tai, kas jiems patinka, bet ne ten, kur aš esu. And when it comes to, like politics, I choose who I feel is more peaceful and I vote for them and I invite people I know to vote for them. Ir kai būna rinkimai, aš jaučiu, kuris iš delegatų yra ramus, tai aš už jį balsuoju ir kitiems patariu balsuoti už tą. So, but, actually, the only thing that's real is love. And as long as I focus on that, I have a different experience in life. Iš tikrųjų, vienintelis dalykas, kas yra realu, tai yra meilė. Kuo labiau aš ties tai susitelkiu, tuo kitoks mano gyvenimas. And, the idea of, choose love can seem, why bother? Ir pasirinkti meilę, iš tikrųjų, tai,
kam ten kažkur tai kištis ir rūpintis, nerimauti. But if you think about a day or an hour, if you choose love for that period of time and you express love to people, you know, like in Hawaii, we smile a lot. And with masks, you can't see smiles anymore, but you can look at their eyes. Ir Havajuose mes daug šypsomės ir dabar, kadangi yra kaukės, mes negalime matyti šypsenos, bet mes galime matyti tą spindesį iš akių. You know, and I must admit, with the COVID, the two things I miss most is hugs and being able to smile and connect, you know, with one spirit. Turiu prisipažinti, kad šiuo COVID laikotarpiu, ko pasigendu, tai apsikabinimų ir šypsenos, būtent to susijungimo. So. How we can be more conscious about our choices, what we can do daily, what is your advice to be more conscious and to choose from love? Ir klausimas yra, kaip mes galime būti labiau sąmoningi ir kiekvieną kartą pasirinkti iš meilės, ką mes galime daryti kiekvieną dieną, kad labiau suvoktumėm ir pasirinktumėm iš meilės. Well, you know, I have spiritual practices that I do daily. I used to meditate every day, and then B got sick, and so I started taking care of the chickens and the trees and the, you know, and the house. So I didn't have time to meditate. Aš turiu dalykus, kuriuos darau kiekvieną dieną. Kiekvieną dieną aš medituoju, bet paskutiniu metu, kai susirgo B, aš turiu rūpintis viščiukais, daržų, medžiais ir neturiu tiek laiko meditacijai. You know, but Thich Nhat Hanh talks about walking meditation. So what I do is, as I'm taking care of the earth, the property, I do that as I'm mindful, so I meditate that way. Ir kaip Thich Nhat Hanh'as pasakoja apie sąmoningą vaikščiojimą, tai aš eidama rūpintis viščiukais, daržais, aš atlieku, praktikuoju tą sąmoningą ėjimą. Einu sąmoningai ir man tai patinka, nes aš tuo būdu rūpinuosi žeme. First, when I had to take care of the chickens, I didn't like taking care of the chickens. Ir kai man reikėjo iš pradžių pradėti rūpintis tais viščiukais, aš priešinausi, nes man nepatinka rūpintis viščiukais. But then I stopped and I noticed each one of them is a little spirit. Bet kai aš pradėjau, tada aš stabteliu ir aš pamačiau, kad kiekvienas viščiukas turi savo dvasią, savo skirtingą, kiekvieno dvasia yra skirtinga. And they all have a different personality. Ir kiekvienas turi skirtingą asmenybę. And so instead of resenting taking care of them, I start talking to them when I get there in the morning. Vietoj to, kad priešintis, prižiūrėti juos, aš pradėjau su jais kalbėti kiekvieną rytą. And so, you know, by telling myself a different story, I still do my practices of meditating to connect with my spirit. I just do it as a walking meditation. Taigi aš pasirinkdama daryti tas praktikas, aš jas darau kiekvieną kartą, kaip atlikdama savo kasdienius darbus. And, you know, I talk to the chickens, and to me, that's a form of prayer to the Great Spirit, to love. Ir man kalbėti su viščiukais, tai yra kaip malda didžiai dvasiai. And it's not that I don't get angry or upset, I do. Ir nėra tai, kad aš nesupykstu arba nenuliūstu. Žinoma, aš ir supykstu ir nuliūstu. But rather than stay there, I tell myself a different story. Bet vietoj to, kad ten pasilikti, aš pasisakau savo kitą istoriją. You know, do everything you do with love. Darykite tai, ką darote, tik darykite su meile. You know, doing the dishes. I can do the dishes because I have to do the dishes, or I can just love the dishes. You know, give the dishes a bath. Jeigu aš plausiu indus, todėl kad man reikia plauti indus, bet aš galiu plauti indus
Todėl, kad juos plauti su meile, priimti kaip vonę. Yeah, the biggest job in Hawaii is keeping the jungle back. Havajose didžiausias ir sunkiausias darbas yra sulaikyti džiunglės, kad jos neužgoštų sklypo. And I can get angry and overwhelmed by keeping the jungle back, or I can enjoy it. Ir aš galiu supykti ir pasiduoti sunkiems jausmams, kad man reikia dabar čia kovoti su džiunglėm, arba tiesiog aš galiu tai daryti. It's up to me. Tai priklauso nuo manęs. You know, and if I spent all my time, because I really didn't like our president. I thought he was, I had judgments about him. In my opinion, he was not Pono. Aš iš tikrųjų nemėgau prezidento, tiesiog turėjau jis smerkiančių minčių, nes nebuvo man tai pono. And lately, I've just been feeling sorry for him because he doesn't have love. Ir paskutiniu metu man tiesiog pasidarė gaila jo, nes jis neturi tos meilės. You know, he just is, to him, power is the most important thing and love, not so much so. Nes jam yra kas svarbiausia, tai galia, o meilė jam netiek svarbi. You know, so to me, feeling love and feeling peaceful and, you know, just that sense of a day well lived is more important than them out there. Ir man jausti meilę ir ramybę tą dieną, tai yra sėkminga, gerai praleista diena. Just now I looked behind me and I thought, Vilma has the same angel I do. And then I realized it was my angel I could see. Sako, aš pažiūrėjau ir galvoju, Vilma turi tokį patį angelą kaip aš, bet po to supratau, kad tai yra mano angelas. Yes. Should we take a 5-minute break to go shishi? Yeah, okay. Dabar padarysime 5 minučių pertraukėlę, arbatos tualeto pertraukėlę ir tęsime toliau. Taigi, jeigu turite klausimų, tai rašykite tai, kas jums rūpi, užduokite komentaruose savo klausimus ir sugrįšime už 5 minučių. Okay, I'll be back in a few minutes. Yeah, in 5 minutes. Pumpkin, you disconnected my speaker. Yes, you did. Get it back, girls.
Yeah. Hello. Okay. We can continue. Okay. How about we do a little exercise? Oh, great. Kaip jums tai, kad mes padarytumėme mažą pratimą? I bought a new chair for my office because this one's breaking and it's in a million pieces on the floor. So I'm still on my old broken chair. So, okay, so everybody just take a deep breath. Taigi visi tiesiog giliai įkvėpkite And really feel your breath as it goes in and out. ir iš tikrųjų pajauskite, kaip jūsų įkvėpimas įeina ir išeina. And put one of your hands on your heart. Ir užsidėkite ranką ant širdies And just feel the warmth of your hand as you breathe. ir jauskite savo rankos šilumą kvėpuodami. And think about something or somebody that you love a lot. Ir pagalvokite apie kažką, ką labai mylite. And with your intent, breathe in love. Ir su savo ketinimu įkvėpkite meilę. And just let the love expand into your entire body. Ir tegu ta meilė įsiplečia po visą kūną. And just notice how good that feels. Ir pajuskit, koks tai yra geras jausmas. And just relax your shoulders. Atpalaiduokit savo pečius. And just really exhale anything unlike love. Ir iškvėpkite viską, kas nėra meilė. And now think of something that makes you angry or afraid. Dabar pagalvokite apie kažką, kas jūs pykdo arba sukelia jums baimę. And what does it feel like to really think of something that you don't like? Kaip jaučiasi jausti tai, kas jums nepatinka? What does the fear or the anger or the judgment feel like? Kaip jaučiasi baimė, pyktis ar smerkimas? Now exhale that, just let it go. Dabar iškvėpkite tai, paleiskite. And then inhale love and peace again. Ir tada vėl įkvėpkite meilę ir ramybę. And just imagine yourself sitting in the center of a beautiful lake. You're floating on the water. Just sitting on the top of the water. Vidury ežero jūs plaukėte vandenyje. And just imagine the ripples of love going out on the surface of the lake. Ir įsivaizduokite, kaip vandens paviršiuje raibuliuoja bangelės. And just feel the love radiate. Ir pajuskite, kaip meilė spinduliuoja. And just feel the warmth that that creates. Ir pajuskite šilumą, kurią jis sukuria. And now imagine yourself sitting in front of a beautiful fireplace. Dabar įsivaizduokite save sėdintį prie gražaus laužo. And throw into the fireplace anything that no longer serves you. Ir tada viską į tą laužą sumeskite tai, kas jums daugiau netarnauja. And watch it just get transformed into light. Ir stebėkite, kai visa tai pavirsta šviesa. And feel the warmth. Ir pajuskite šilumą. And just bring that feeling of warmth and that feeling of love back with you. Ir parsineškite tą šiltą meilės jausmą į dabar.
Love just feels good, in my opinion. Tiesiog gerai jaučiasi pagal mane. Mm-hmm. Yeah. And if you are having struggles in your life, imagine yourself sitting in front of a fireplace and just throwing all that stuff in there and having it change to light and warmth. Ir jeigu jūs susidurite su sunkumais gyvenime, tiesiog įsivaizduokite, kad sėdite prie laužo ir sumetėte juos visus į ugnį ir jie pavirsta šviesa. Love or fear? Meilė arba baimė. Are people able to comment and ask questions? Yeah, there is one question about postponing, like delaying everything, and it's getting more and more often, and she doesn't know why it is, and she doesn't like this. Mm-hmm. Well, it is what it is. Postponement is what it is. That's what it is. And you're not liking it doesn't make it any easier to deal with. Ir tai, kad tau tai nepatinka, tai su tuo nėra lengviau susitvarkyti. And so, sometimes postponement is a good thing. Kartais atidėliojimas yra geras dalykas. And fear is, I want what I want when I want it. Baimė yra tai, kad aš noriu to, kada aš noriu, kai aš noriu. Love is, I can accept what is. O meilė yra tai, kad aš galiu priimti tai, kas yra. And so, tell yourself a different story about things getting delayed. Taigi papasakok savo istoriją apie kitą istoriją apie tuos atidėliojimus. Yeah, there's very little sense in, like we have this coronavirus, it just is. Ir labai yra mažai prasmės, kodėl yra tas virusas. Jisai tiesiog yra. And hating it and judging it and fearing it wastes a lot of energy. Ir smerkti jį, nekęsti jo, bijoti jo, tai yra tiesiog laiko ir energijos švaistymas. I just think it's an opportunity for all of us to say, maybe we need to change the way we live our lives. Ir man tai yra kaip galimybė, kad galbūt tai yra mums tiesiog pamastyti, kad gal tai yra galimybė mums pakeisti savo gyvenimo būdą. And maybe things getting delayed is just something you need to learn to accept. Ir galbūt su tuo atidėliojimu gal yra tai, ką jums reikia išmokti priimti. I'm pretty sure if you keep not liking it, it'll just keep showing up. Aš esu tikra, kad jeigu jūs ir toliau tęsite nemėgimą to atidėliojimo, jis ir toliau bus ir vis iškils. Whereas if you accept it, you can ask yourself, okay, well, what can I do now? Ir kas jeigu jūs priimsit jį ir sakysite, gerai, ką dabar aš galiu daryti toliau? Yeah, I suggest you tell yourself a story about life, whatever it is that makes you happy and joyous and free. Aš siūlau savo pasiskaityti tokią istoriją, kad jūs priimate savo gyvenimą, koks jis bebūtų, džiaugsmingai, laisvai. Yeah. They have more questions about that? Or? Dar yra klausimų. So there is from Baiba comment, beautiful meditation and talk, thanks a lot. Your suggestion how to deal in a situation when people approaches to you with anger, his own agenda. Mm-hmm. How to deal in situation when someone approaches to you with anger, his own agenda. If you get angry back, you know what happens. It doesn't work very well. Jeigu tu supyksi atgal, tai žinai, kas bus, tai labai gerai nesuveikia tas dalykas. Sometimes it's hard not to respond in anger when somebody comes at you in anger. Ir kartais yra labai sunku
susilaikyti, neatsakyti pykčiu, kai kažkas į mus eina su pykčiu. And what I used to do when I had people like that is, I would react during the day. And then at night, I would, it's a simple process of recapitulation. Ir ką aš darau, kai su tuo susiduriu dienos bėgyje, jeigu su pykčiu į mane kažkas ateina, aš jeigu supykstu, tai po to vakare aš atlieku rekapituliaciją. And what I would do is I would be sitting quietly at night and I would review the event and I would breathe out the anger. Ir vakare aš sėdėdama ramiai peržiūriu visą dieną ir ten, kur buvo pyktis, aš jį iškvepiu. And then I would breathe in love and acceptance. Ir tada įkvepiu meilę ir priėmimą. And I'd breathe out the anger and judgment. Ir aš iškvepiu pyktį ir smerkimus. And I would keep doing that until I could think about the situation and not get upset. Ir galvoju apie tai, tą situaciją, kol aš galėsiu apie ją galvoti, nenuliūsdama ir nesupykdama. Yeah, because anger, it's like holding a hot potato. Nes pyktis tai yra tas panašiai kaip laikyti karštą bulvę. You're the one that gets burned. Tai jums būtent, jūs nudegate ranką. So as much as possible, drop it. You might not do it in the moment, but later. Tai kiek galima labiau nelaikykite, išmeskite tą bulvę. Galbūt tuo pačiu momentu jums nepavyks jos išmesti, bet kuo greičiau jūs ją numesite, tuo bus geriau. And all spiritual practices take practice. Žinot, kad visoms dvasinėms praktikoms reikia praktikos. And we're either practicing anger and judgment and fear or love and acceptance and joy. Ir mes praktikuojame arba pyktį, baimę, smerkimus, arba meilę, priėmimą ir džiaugsmą. And I know when I practice love and acceptance and joy, I feel better. Ir aš žinau, jeigu aš praktikuoju meilę, džiaugsmą ir priėmimą, aš geriau jaučiuosi. I often have to ask myself the question, do you want to be right or do you want to be happy? Ir labai dažnai aš savo vis turiu užduoti klausimą, ar tu nori būti teisi, ar tu nori būti laiminga. And, there's times where I want to be right, but then I realize, okay, I'd rather be happy. Ir būna kartų, kaip aš sakau, aš noriu būti teisi, bet paskui suvokiu, aš iš tikrųjų tai noriu būti laiminga. Thank you. And there is more questions. Uh-huh. They thank you. There is a comment that the most of the time I feel so disconnected. How to find power from myself to connect more without anyone helping me. Klausimas yra, kad labai dažnai aš jaučiuosi atsijungusi, kaip man atrasti galios savyje, kad galėčiau susijungti vėl be jokios niekieno pagalbos. She feels like you help her reconnect, but how she can reconnect herself without some help? Breath. Your breath is one of the most powerful ways to connect. Just taking a deep breath and choosing love. Or, we tell ourselves, oh, I'm not connected to my spirit. Well, if you weren't connected to your spirit, you'd be dead. Kvėpavimas yra geriausias būdas susijungti. Ir labai dažnai mes sakom, aš nesusijungusi su dvasia, bet jeigu jūs nebūtumėt susijungę su dvasia, jūs būtumėte mirę. So you're connected, it's just a matter of taking the time to feel it. Taigi susijungimas tai priklauso tik nuo to, kad paskirti tam laiko, kad jį pajusti. Yeah. And just, I found, especially at first, it was important for me to have something that I did every morning and something that I did every night.
Ir man labai svarbu buvo, kaip aš visada turėjau dalykus, kuriuos dariau ryte ir kuriuos dariau vakare. And what it is you do, I did it so that I would feel connected. So I would let go of my limiting beliefs. And so anything that you can do that will help you do that. Ir tai, ką aš dariau, tai suvokdavau savo ribojančius įsitikinimus. Ir kuo jūs daugiau tai darysite, tuo geriau jausitės. And just realizing that you are connected. You know, you can tell yourself you're not, but you're alive, so you are. Ir suvokti, kad pasakymas, kad aš nesusijungusi su dvasia, tai yra melas, nes jūs esate susijungę su dvasia. So it's only the matter to feel this connection. Yeah. To give more time, more space for feeling it, to be with ourselves. Yeah. Yeah. And what we tell ourselves, you know, I mean, for a while I was watching the news just before the election and I was getting upset. And now I can watch the news and I just have compassion. So, Ir iš tikrųjų, aš paantrinau Susan, kad iš tikrųjų mes esam susijungę su dvasia, tik tais mums reikia laiko, erdvės paskirti tam, kad mes galėtume tai pajusti. Ir Susan sako, kad iš tikrųjų dar priklauso nuo to, ką savo sakome. Ir kaip Susan sako, kai anksčiau žiūrėdavau žinias, aš visada supykdavau, susinervindavau, o dabar, kai žiūriu žinias, jaučiu atjautą. Yeah, and so just, you know, when you go to the refrigerator, there's probably lots of different things in there, and one day you might decide to eat this and another day something else. Same thing spiritually. Kaip jūs atsidarote šaldytuvą ir ten yra maisto ir jūs vieną dieną įsirenkate vieną dalyką, kitą dieną įsirenkate kitą, tas pats ir dvasiškai. Yeah. Different choices. Skirtingi pasirinkimai. Yeah. Yeah. Mm-hmm. Yeah. And I often get the question from people that how can I be so joyful if so many people are sick around me? Ir aš dažnai gaunu klausimą, kaip aš galiu būti džiaugsminga, jeigu tiek daug žmonių aplink mane serga. Well, one way to think about it is, does your not being joyful help the people that are sick? Ir vienas iš dalykas apie tai, kad jeigu aš nesijausiu džiaugsminga, ar tai padės tiems, kurie serga? You know, and probably not. Tikriausiai. But being joyful, I mean, that's an energy that's expansive, and people are more likely to heal when they're around people full of joy than people that are full of guilt about being joyful. Ir džiaugsmo energija yra išsiplečia. Ir labiausiai tikėtina, kad žmonės, kurie serga, būdami tarp tokių žmonių, kurie yra džiaugsmingi, greičiau pasveiks, negu tarp tų, kurie jaučia kaltę, jeigu jie džiaugiasi ir dėl to yra kalti. Yeah, it's funny how our mind works, you know. I can't be happy because they're not happy. Yra keista, kaip mūsų protas veikia. Aš negaliu būti laiminga, nes jie yra nelaimingi. You know, and just be happy, be joyful. Būkite laimingi ir džiaugsmingi. Feel the magic and the love and the wonder. Jauskite stebuklą, meilę ir nuostabą. Life is a gift, you know, and we may as well unwrap it with joy and happiness and excitement and have fun. Gyvenimas yra dovana. Išvyniokit ją su džiaugsmu, susižavėjimu ir džiaukitės ir mėgaukitės.
Other questions? Dar yra klausimų? Aha. Kur nėra klausimų? Not yet. Why don't we do a little exercise and then well, I'll go bye-byes. I'll go downstairs and make my coffee, my first cup of coffee. There is one question. How we can help, the teachers are asking how we can help the children, the pupils, kids. Klausimas yra kaip iš mokytojų, kaip mes galime padėti vaikams, mokiniams. The same thing, love, love and excitement and joy. Children, I had a friend one time and she took her little boy to the ocean for the first time. And where the ocean was, there was lots of sand dunes. And so they were climbing up the sand dunes and down, and he started smelling the ocean. And he literally started to vibrate because he was so excited. He didn't know what the ocean was, but he knew it was something great. And if we can encourage children to have that sense of excitement about life, and not, life doesn't have to be hard unless we make it hard. And there's times where, we struggle, but that's okay, So, and the more we add love to the planet, the more love there is. Su vaikais tas pats, kuo daugiau meilės, susižavėjimo, džiaugsmo. Ir aš prisimenu, kaip viena moteris atsivedė savo vaiką prie jūros ir jisai nebuvo matęs jūros ir jie artėjo prie jūros ir ten buvo kopos ir jie artėjo ir jisai užuodė jūros kvapą ir jisai visas tapo susijaudinęs, susižavėjęs ir jisai tiesiog virbėjo, net vibravo tuo susižavėjimu, kai jis pamatys tą jūrą. Tai mes taip pačiai galime leisti, paskatinti vaikus jausti tą susižavėjimą gyvenimo. Yeah. So, we do meditation? Yes. Okay. All right, so once again, take a deep, deep breath. Taigi dabar meditacija, dar kartą giliai įkvėpkime. I find that when I'm settled and connected to my spirit, I breathe deeply. Kai aš noriu susijungti su savo dvasia, dar vienas dalykas, ką aš darau, aš giliai kvėpuoju. And when I'm listening to fear and my mind, I breathe shallow. Kai aš klausau savo proto ir baimės, mano kvėpavimas tampa paviršutiniškas. So really give yourself permission to just breathe fully and completely. Taigi leiskite savo kvėpuoti laisvai ir giliai. And when you exhale, just let go. Ir kai iškvėpėte, tiesiog paleiskite. And maybe shake your body a little bit and just breathe deeply again. Ir galbūt truputį papurtikite savo kūną ir vėl kvėpuokite giliai. And let go of all tension and care and just feel the love. Ir paleiskite visą įtampą, susirūpinimą ir jauskite meilę. Limitless, luscious love. Limitless, luscious love? Yeah. I don't know what it is. Okay. Beribiškumas, luscious. What is luscious? Delicious. Delicious? Yeah, that'll work. Beribiškumas, skanumas, meilė. And just really, put your hands over your heart. Ir užsidėkite rankas ant širdies. And just feel the magic and the wonder that you are. Ir pajuskite tą magiškumą ir nuostabumą to, kas jūs esate. Without you, the universe would be incomplete. Be jūsų visata būtų nepilna. That makes you pretty special. Tai daro jūs gana ypatingais.
And just feel that sense of, wow, I complete the universe. Pajuskit tą jausmą. Wow, aš užpildau visatą. I'm very, very special. Aš labai labai ypatingas. And I'm loved. Ir aš esu mylima, And I'm lovable. mylėtina. And I swim in a sea of love. Ir aš plaukioju meilės jūroje. And just really allow yourself to feel that and know that and be that. Iš tikrųjų, leiskite savo tai jausti, eikite į tai ir būkite. And then just slowly bring yourself back right here, right now. Ir tada po truputį sugrįžkite į čia ir dabar. And just send out love to, you know, the internet is amazing. We're all connected, you know, halfway around the globe. Ir internetas yra nuostabu, mes visi visam pasaulyje esame susijungę ir galime pasiųsti meilę. So just let yourself feel the connection. Taigi leiskite savo pajusti tą ryšį, susijungimą. And I hope to see you again very soon. Ir tikiuosi vėl pasimatyti greitai. Yeah. Thank you, Susan. Thank you. Yeah, let's do this again soon. It was nice. Yeah. Yes. And it'll be easier now because we know how to, or Casper's Yeah. knows how to do it. So. Yeah. Thank you for Kaspers. Ir dabar žinome, kaip tai daryti, Kasparo dėka, ir galėsime vėl kada padaryti susitikimą su Susan. Ačiū visiems, kad dalyvavote. And just let love be the energy with which you create. Ir tegu meilė būna ta energija, kurią jūs kuriate. Ah, fat cat. Yeah. I put Pumpkin downstairs. She kept fighting with my other dogs. So. Susan uždarė savo vieną šuniuką Pumpkin, nes jis kovoja su kitais šunimis. We miss you and I miss you too, and I love you, and at least we can do it this way. yes. It's easier than having to travel all the way around the globe. Yeah. Nereikia keliauti aplink visą pasaulį, galime tiesiog susitikti tokiu būdu. And I'm going to make some more tangerine jelly soon. Oh, yes. Ir greitai darysiu mandarinų želę. Yeah. Wish you were here to help. Būtų gerai, kad būtumėte ir padėtumėte man. Oh. Nuostabi apelsinų mandarinų želė, kurią gaminome. 2021 just be awesome. Ir 2021 bus nuostabus metai. Okay. Bye-bye. Bye, bye. Love you. Iki apsikabinam visos, iki pasimatymų. Big hugs.